Labadiena, esu Gudelė Heisen knygos Atsarginis išėjimas vertėja į lietuvių kalbą Birutė Vižinienė. Ši knyga man įsiminė pirmiausia dėl to, kad pristato tokią labai aktualią mūsų vaikams ir paaugliams problemą, tai yra patyčias mokykloje, ir pristato ją iš labai įdomių kampų, nes rodo visus vaikus, visas šalis, kurios yra į patyčias įsitraukusios. Tai knyga, kuri pasakoja naujokės Miro, paauglės mergaitės ateinančios į naują klasę istoriją. Ji atkeliauja iš kitos mokyklos ir čia iš jos ima tyčiotis. Pirmiausia, viena iš klasės lyderių Jana. Ir visą šitą situaciją mato ne tik aplinkiniai jų klasės vaikai, bet, kaip čia balsas yra suteikiamas Nadešui, berniukui pabėgėliui iš rytų šalies, kur vyksta karas. Ir štai šita patyčių situacija yra rodoma iš visų pusių. Tuo šita knyga, man regis, ir yra labai vertinga. Joje nėra labai daug išmonės ar kažkokios literatūrinės kalbos, bet labai tikroviškai perteikta, paauglių situacija mokykloje, klasės gyvenimas, kuris labai dažnai ten primena tikriausias džiunglės ir bandymą išgyventi. Esu, tiesą sakant, iš vienos paauglės mergaitės ir išgirdusi: šita knyga tikrai apie mane, tad rekomenduočiau ją pirmiausia skaityti paaugliams, jų mokytojams, auklėtojams bei tėvams, nes jinai leidžia susidaryti nuomonę, įsivaizduoti, kaipgi gyvenimas mokykloje gali susiklostyti. Ir antra vertus, ši knyga vertinga ir tuo, kad rodo būdus, kaip šitą situaciją galima spręsti. Tad ir noriu palinkėti visiems skaitytojams neišsigąsti patekus į patyčių kažkokį liūną, nesusigūžti, kai matai, kai kažkas kitas tyčiojasi iš dar kito vaiko, o ieškoti pagalbos, kuri yra visuomet šalia. Ir beje, knygos pabaigoje yra iš tiesų pateikta informacija, kurgi tos pagalbos reikia ieškoti.